Sveiki, kaip jau išmokstame groti gitarą, bet jau pagrindinius akordus tokius kaip A, M, E, D, A, G, C, susidurim su pirmu iššūkiu, akordu F. Ir dažnai tai būna pirmas toks sudėtingas akordas ir mums jeigu užtenka, kad jį patruputį kažkaip tai įveikti, jeigu nepilna su barė, tai bent jau per keturias stygas. Bet sekantis akordas, su kuriuo susidurim, tai dažniausiai būna B. Ir mes truputį nusiviliam, kad vėl tas barė akordas ir negalėsim groti dainų ir tai sunku mokintis. Ir dažnai BM akordas draugauja su akordu D, kada pamatėme, kad turėsime sugaišti turbūt ir valandą ir kitą, kad sujungti šituos du akordus, sakysim akordą D ir BM, tai mums numušo ūpą ir mes tai šiek tiek pasimetė, kad vis dėlto gitaras sunkus instrumentas ir netaip lengva su jo išmokti groti. Svajojate išmokti groti gitarą, tačiau nerandate tam laiko? Pristatome unikalią nuotolinio mokymo programą internete su gitara.lt. Ją parengė vienas žymiausių Lietuvos gitaristų Gintaras Jakelis, tad mokytis bus ne tik patogu, bet ir įdomu. Čia jūsų laukia šimtai mokomųjų vaizdo įrašų lietuvių kalba, grafinė ir tekstinė informacija. Net nepastebėsite, kaip išmoksite sugroti savo mėgstamas dainas. Išmokti groti gitarą dar niekada nebuvo taip paprasta. Su gitara.lt. Galima tai spręsti, nebūtinai iš karto mokytis tokį pilną solo BM akordą. Nes prisiminkime, kad akordą sudaro tik trys skirtingi garsai, o mes užgauname šiuo atveju šešis. Taigi trys garsus mes galime kol kas atidėti į šalį ir užgauti reikiamas trys natas, nes akordą BM sudaro trys natos, tai si, re ir fa dies. Kodėl akordai kartais vadinasi BM, o kartais HM, aš paskui jums papasakosiu. Manau, pažiūrėję šitą video, jums tikrai padidės entuziazmas groti gitarą, dainuoti dainas ir kad tas BM akordas tai nėra toks sudėtingas iššūkis, kaip iš pradžio atrodo. Žinodami, kad BM akordas sudaro trys natos, tai yra si, re ir fa dies, imsimam pirmos stygos antram skirsnį, nes ant ketvirtos stygos ketvirtam skirsnį užima natą re, mes galėtume sugroti BM akordą. Jis nelabai patogus dešiniai rankai, nelabai gražiai skamba, nes šuolis labai didelis nuo re, ketvirtos laisvos iki fa, ant pirmos stygos antram skirsnį. Tai dar labiau norėdami supaprastinti, mes galim prispausti fa natą, užgauti si, bosę, panaudoti natą re, bus šioks toks apvertimas, vadinamas akordos, bet garsai bus mums reikalingi. Si, re, fa dies. Taigi, kaip matote, BM akordas galime išgauti labai paprastai. Prispausti tik pirmą stygą antram skirsnį. Bosę naudojom ketvirtą stygą ir pirmas dvi. Bet užgauti jį neužgaunant trečios stygos yra gana problematiška, ne? Nes mes jau negalime užgauti stygas, nes trečia stygas solinata mums viską sugadins šiuo atveju. Bet įmanomas variantas. Kitas variantas, kada mes užgaunam si natą ant trečios stygos ketvirtam skirsniui, re ant antros trečiam ir fa dies ant pirmos stygos antram. Kaip aš vadinu tokie laipteliai, ar ne? Užgaudami tik pirmas tris natas, netgi galime ir ketvirtą, nes re įeina į DM akordą, mes galime groti. Jau bus paprastesnis ir dainuot, komponuot mes galėsime. Jeigu norime dar truputuką sudėtingiau ir sodriau, kas skambėtų, mes prispaudžiame fa natą ant pirmos stygos antra, re natą ant antros stygos trečia ir prispaudžiam fa dies ir si natas ketvirtam skirsnį, ketvirtą ir trečią stygą. Grojam visais keturiais pirštais. Gana jau pilnas akordas, netgi turėsim bosą. Nes yra priklauso natą ketvirtą laisvą ir prispausta ketvirtą stygą ketvirtam skirsnį, fa dies priklauso šitam akordui. Taigi šiuo atveju DM ir B. Tai galima groti taip. Galima groti. Galima su keturiais pirštais. Jeigu jūs jau šiek tiek grojat barą ir pirmą pirštą nebijote prispaust bent trys stygas, galima imti D akordą ne trim pirštais, bet dviem. Antram skirsnį prispaust barą, trečią ir pirmą stygas, tada antrų pirštų pridedam antrą stygą trečiam skirsnį, turim D akordą
ir tada dviem pirštais pridedam, gaunam B. Šiuo atveju sujungti akordus bus paprasčiau. Be D akordą imti su bara bus sudėtingiau. Tai taipgi yra su tuo BM akordu. Pats paprasčiausias variantas. Sudėtingesnis. Dar sudėtingesnis. Ir pilnai sodriai. Kodėl vadinasi šitas akordas BM? Todėl, kad pagrindinė nata yra Si. O Si išvertus į raidę B. Tačiau yra ir standartas, daugiau naudojamas sovietinėse respublikose visuose, kilęs iš Vokietijos demokratinės respublikos, kada Si nata yra vadinama H raidė. Ir todėl šitie akordai taip pat dažnai vadinami mūsų tekste vadinami H. Taigi šitie akordai BM ir HM yra vienas ir tas pats akordas. Bet jeigu dainoj sutiksite naudojamą akordą HM ir šalia, pavyzdžiui, parašytas akordas BM, tai kaip daryt? Ar buvo tą patį? Ne. Kadangi toj pačioj dainoj paprastai naudojama ir vienas, ir kitas standartas. Ir tokiu atveju BM bus jau pirmam skirsnį. HM, BM pagal vieną standartą. Pagal kitą dabar, kurį mes visą laiką naudojame, jau tokį europinį standartą nebus BM. M ir BM. Pagal dabartinį europinį standartą, pagal dabartinį vakarietišką standartą, sina tai yra B raidė, tai naudojame BM, o jeigu pažeminam pustoniu, B bemol. Bet daug kur sutiksite, kad šitas akordas vadinamas HM, o pažemintas BM. Taigi taip yra su to BM akordu. Manau, kad dabar jums bus paprasčiau, kadangi galit naudoti pilną. Ir dar ką pamiršau pasakyti, kad tai, jeigu pas jūs pirštai ilgi ir ypač nykštys, tai dažnai, pavyzdžiui, grodami nepilną akordą, bosą galima prispausiu nykščiu. Man tai padaryti problematiška, kadangi mano pirštai trumpoki ir stori. Ir groju su klasikinė gitara, bet akustinės gitaros grifas yra siauresnis. Tokiu būdu išvengiama tų barai, netgi akordai kaip F. Prispaudžiamo bosas su nykščiu. Arba D akordas, pavyzdžiui, žinot, kad D akordą grojant, mes šios stygos neužgaunam. Bet jeigu aš prispaudžiu, aš galėčiau naudoti tokį akordą. Ir YouTube turbūt galėtų matyti ne vieną kartą, kada nykštys gana aktyviai yra naudojamas spaudžiant akordas. Taigi, priklausomai nuo jūsų rankų, jūs galbūt irgi galite naudoti ir aktyviau išnaudoti nykščių ir tokiu būdu bare jūs nevargins. Taip yra su to BM akordu. Taigi sėkmės. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda.